ką sveikinam Klaipėdą su pergalė, jinai buvo pelnyta, laimėjo tą komandą, kuri labiau norėjo, kuri daugiau kartų griuvo ant grindų, kuri tikrai kovėsi labiau negu mes. Kai kurie mano žaidėjai turėtų būti gėda už pasirodymą, žinau, kad tai bus antraštė, bet taip ir yra. Mes neatsakėm į jų fizinę kovą, nežinau, gal maniškiai tikėjosi, kad ir antros bus tokios rungtynės lengvos Klaipėdoj, bet, sakau, čia ir aišku, jau reikia prisiimti atsakomybę už komandos neužkūrimą ar kažką tokio, bet iš kitos pusės aš galbūt atsiimsiu šitų žodžių šiandien ir aš galvoju, jie neįvertino varžovo ir neįvertino šitos atmosferos ir atsibudo per vėlai, o galbūt pradėjo kautis per vėlai. Pirmam kėliny buvo aibė momentų, kur mes tiesiog nepastatėm savo kūno, nes jaukojom dėl komandos ir tai normalu. Kiekvienas iki, kai tu pagalvoji, kad esi labai geras, visą laiką tave gyvenimas nubaudžia ir tikiuosi, kad tai bus gera pamoka. Aš galvoju, kad taip. Aš galvoju, kad jie buvo agresyvesni, jie daugiau krito ant kamuolio, jie labiau norėjo. Talento pas mus yra daugiau, visi tą žino, esam gera komanda, bet jeigu tu neatsiduodi 100%, tu neaploši daugelio komandų. Sakau, jeigu vieni miršta ant parketo, o kiti ateina pasižaisti, viskas bus labai aiškiai. Talento skirtumai apmažėja ir jie netgi nesijaučia. Sakau, šiandien momentais atrodėm labai blogai. Ir sakau, reikia daryti išvadas, kiekvienam reikia truputį pasižiūrėti į veidrodį. Taktikoje jie žaidė vienu nauju deriniu, taktiškai jokių pokyčių nebuvo. Aišku, buvo, kad Mažeika buvo paleistas dėl to, kad jis yra kažkiek tai emocinis lyderis jų, ypač žaidžiant Kaune. Vėlgi, sakiau, mes į tai neatsakėm savo emocijom, savo atsidavimu. Taip kad tas, sakysim, žingsnis tikrai jiems suteikė emocijų. Toliau nereikia tylėti, aš galvoju, kiekvienas 50-50 šlupukas buvo prieš mus. Tačiau yra logiškai, kad kiekvienas 50-50 šlupukas buvo prieš mus, kadangi viena komanda griūna ant parketo, o kita tik tai vaikšto. Taip kad nekaltinu jų, bet vis dėlto rungtynės įsisprendė per paskutinės minutės. Daug ką mes akcentavom rungtynių metu teisėjui nebuvo kreipiama dėmesį. Vėlgi, pabrėžiu, tai nenusprendė rungtynės. Aš paprasčiausiai reaguoju taip, kaip mano žaidėjai žaidžia. Stengiuosi nei būti griežtas, nei geras, nei belekoks. Stengiuosi reaguoti, kiek tai pavyksta su mano patirtim. Taip kad, kodėl aš taip dariau, tau turbūt matosi aiškiai ant statistikos ir ypač žiūrint rungtynės. Arnas Butkevičius yra vienas iš tų, kuriuos mes rizikuojam, stengiantis apsaugoti kitus dalykus. Taip, aš vėlgi sakau, kad sekasi tai komandai, kuri labiau nori, visą laiką. Jiem padeda visi, ir emocijos, ir teisėjai, ir jie patys geriau žaidžia. Nereikia, sakau, mes esam niekas, jeigu mes nežaidžiam 100%. Taip sakiau, žaidėjom eilę kartų, sezonas yra 10 mėnesių, jie ne robotai, visą laiką nesužais, bet aš galvoju, kad play-offai, žaidžiant kas 3 dienas, atsigauti laiko psichologiškai ir fiziškai yra užtektinai ir mes šį kartą to nepadarėm.